man 20 keli. Sveiki, su jumis Žinių radijas ir laida Man 20 keli. Vieta, kur kalbame su jaunai žmonėmis Lietuvoje. Laidą pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt, o vedu aš Karolis Vyšniauskas. Šiandien mūsų svečiuose yra gyvūnų teisų aktyvistė, gyvūnų teisų organizacijos Tušti narvai viena įkūrėjų Gabija Enciūtė. Labas, Gabija. Sveiki. Gabija, tu esi pirmas žmogus, kuris į mūsų laidą ateina antrą kartą. Maždaug lygiai prieš metus mes čia kartu su tavimi ir režisieriumi Romu Zabarausku kalbėjomės apie veganizmą Lietuvoje. Man labai didelė garbė. Ar dabar praėjus metams tu vis dar esi veganė? Be abejo. Jau turbūt kiek metų esi? 2,5. Taip, 2,5 metus, bet prieš tai dar 6 buvau vegetarė. Ar žmonės vis dar klausinėjo, na, maždaug, kada baigsi, galbūt tai tik tai fazė, kuri praeis, ar tu jau juos įtikinai, kad tu liksi per amžius? Tiesą pasakius, klausimas, galbūt tau praeis, arba ar tai tik fazė, nėra, mano dažniausiai sulaukiamų klausimų sąraše. Turbūt dažniausiai yra, tai ką valgiai pusryčiams? Galbūt dažniausias yra ne klausimas, o komentaras, bet mėsągi reikia valgyti, arba... Nežinau, betgi taip skanu. Tai va, apie tai mes šiandien ir pasikalbėsim. Nes šiandien žiūrim, taip sakant, į didesnį paveikslą, apskritai gyvūnų teisės, kaip reiškinį, kuris tau yra labai svarbus, už kurį tu ir tavo organizacija kovoja. Ir daug žmonių iš ties galbūt nėra susipažinę su pačia idėja, kodėl apskritai gyvūnų teisėmis reikėtų rūpintis, kai tiek daug žmonių yra pasaulyje, kurių teisėmis irgi reikia rūpintis. Ir tada atrodo, tai jeigu mes dar rūpinsimės kiekvienu gyvūnėliu, siaubas, kaip mūsų galvose sutilps šitiek daug rūpešio. Ar galim nuo tokio ABC pradėti? Kas apskritai yra gyvūnų teisės ir kodėl gyvūnai turi teisės? Nes galbūt gyvūnų teisė yra atsirasti ant mūsų lėkštės ir būti suvalgomi. Tai kažkaip prieštarautų pačiam žodžiui. Teisė ir tai savokai, bet gerai, jeigu pažiūrėtume į tai nuo pat pradžių ir taip šiek tiek iš filosofinės perspektyvos, o ne visai praktiškai, tai visų pirma tai, kas yra teisė. Gyvūnų teisės iš tikrųjų yra labai sąlyginis terminas, visai nebūtina to judėjimo už gyvūnus vadinti gyvūnų teisėmis, tai yra tik vienas iš būdų, kaip galima pavadinti už gyvūnus kovojantį žmogų. Tačiau, kai žmonės išgirsta tą savoką gyvūnų teisės, tai sako, tai ką, dabar kovojat už tai, kad stirnos turėtų teisę balsuoti ir panašiai. Bet žinoma, idėja teisės yra ne ta šiuo atveju, tai yra teisė į laisvę nuo smurto ir teisė į gyvybę. Gerai, o kas ta teisė suteikia? Tai tarsi prigimtinė teisė, ar ne? Kiekvienas individas, kuris turi jausmus, kuris turi gebėjimą kentėti, gebėjimą jausti skausmą, tarsi ir turėtų turėti teisę to nejausti, kai nėra tam didžiulės reikiamybės. O jeigu šuniukai neturi sielos, ar jie gali turėti teisę? Be abejo, manau, kad siela šiuo atveju yra ne pats svarbiausias terminas, apie kurį mes kalbame. Dažniausiai kalbant apie gyvūnų teisės, susimastome apie gebėjimą kentėti. Ir gyvūnų gebėjimas kentėti yra jau labai seniai įrodytas. Ir netgi buvo pasirašyta tokia sąmoningumo deklaracija, kurią pasirašė suvažiavimas daugybės ryčių mokslininkų, tokių kaip neurologų, biologų, gyvūnų etologų ir panašiai, mokslininkų tyrinėjančių gyvūnų elgesį ir kitokių su gyvūnais ir gamtos mokslais susijusių mokslininkų, kurie visi kartu pasirašė, tai beje nutiko, jeigu gerai atsimenu, 2012 ar netgi 10, žodžiu, bijau, nepasakysiu tikslių metų, bet žodžiu, jau prieš keletą metų, tai nėra labai naujas dalykas, buvo pasirašyta deklaracija, kad gyvūnai turi sąmonę. Tai yra, absoliuti dauguma gyvūnų, kurie yra ištyrinėti iki tokio lygio, buvo nustatyta, kad jie suvokia, kad jie kenčia, suvokia, kad jie egzistuoja, suvokia savo gyvenimą, suvokia save kaip individą laike. Ir tarsi atrodo, tokia deklaracija turėtų, automatiškai paneigti ir sustabdyti visus argumentus už gyvūnų išnaudojimą. Ir turėtų tarsi ir parodyti, kad jie dabar individai yra pakeliui į tapimą legaliais asmenimis. Gal tikrai priartėsim prie teisės balsuoti irgi. Teisė balsuoti abejoju ir patys gyvūnai norėtų į tai veltis, galiausiai mes jų negalime paklausti. Bet gyvūnų teisės yra labai problematiška dėl to, kad patys gyvūnai negali už save kovoti. Jie negali ateiti ir pasakyti, žinai, aš kenčiu, man blogai, aš tau pasakysiu, ko man reikia ir tada pakeisk įstatymus taip, kad man būtų geriau. Tai žodžiu, gyvūnų teisių judėjimas problematiškiausias galbūt yra todėl, kad jis gina, tai yra žmonės gyvūnų teisių judėjime gina ne save, o kitą auką. Nes pavyzdžiui,
judėjimuose prieš rasizmą, prieš seksizmą, dažniausiai žmonės, kurie na, buvo tam tikra prasme aukos vaidmenyje, tai išnaudojamojų pusė visuomeninio proceso patys sukyla ir pasisako už savo teisės, tačiau gyvūnai to padaryti negali. Todėl šiuo metu, pavyzdžiui... Reikia tokių žmonių, kaip jūsų organizacija, kurie už gyvūnus pastovėtų. O Gabi, pradėkim vėlgi šiek tiek nuo toliau. Kaip tu pradėjai šitais dalykais domėtis? Nes turbūt, kaip ir daugelis mūsų, galbūt tu kažkada irgi valgiai mėsą, nes turbūt visi mes taip užaugom, išskyrus galbūt mažą dalį žmonių, kurių tėvai, tarkim, na, tie dalykai rūpi jiems nuo pat gimimo vaiko, kad štai aš tiem, pavyzdžiui, neduosiu mėsos. Bet dauguma taip nėra. Tavo turbūt irgi situacija buvo tokia tipinė, sakykim, bet tu kažkada pakeitė savo požiūrį. Kaip tai vyko? Ar tu bandai išklausti, kaip aš tapau vegetarė? Nu, aš manau, kad tu esi daugiau negu tik vegetarė. Tu esi vegetarė, kuriai rūpi iš principo gyvūnų teisės. Tai žinai, man įdomu, kaip tu pradėjai jomis domėtis. Ne viskas įvyko iš karto. Pirmiausia, man buvo daug lengviau susidomėti gyvūnų teisėmis ir na, priimti tą idėją veganizmo, kad galima iš viso nevalgyti gyvūnų produktų ir neišnaudoti gyvūnų. Man buvo lengva tai priimti būtent todėl, kad aš buvau vegetarė. O vegetarė aš tapau dėl tiesą pasakius religinių priežasčių. Tai visiškai nebūtinai nėra kelias vegetarizmo, kurį aš reklamuoju. Ir aš manau, kad žmonės visiškai nepriklausomai nuo jokios religijos, jeigu jiems tiesiog rūpi etiškas ir aplinkai draugiškas gyvenimo būdas, turėtų na, domėtis to bent jau mažinti mėsos vartojimą, o jeigu jiems pavyksta, tai ir tapti vegetarais. Mm. Bet mano atveju tai vyko dėl visokių religinių transformacijų mano gyvenime. Aš tapau budistę ir priklausiau budistų bendruomenį tuo metu labai intensyviai ten dalyvaudavau. Ir budizmas teigia, kad visos gyvos būtybės kenčia. Todėl negalima, na, jeigu tu nori nušvisti, jeigu tu nori gyventi dvasingą gyvenimą, tu negali suteikti toms būtybėms papildomą kentėjimą. Aha. Tai dėl to aš na, nustojau valgyti viską, kas buvo gyva. Ir pavyzdžiui, man asmeniškai nėra svarbus klausimas, ar skauda gyvūnui, pavyzdžiui, kokiam žiogui ar ne, nes maždaug, aha, jeigu neskauda, tai gal galima valgyti, gal jis nieko prieš, kad jį iškeps ir jis net nepajaus tą skausmą, ar ne. Bet mano atveju, kadangi tai turi šiek tiek religinį foną, tai aš negalėčiau valgyti nieko, kas buvo nužudytas, kai aš pati nemirštu iš bado ir turiu ką valgyti. Bet paskui buvo kitas žingsnis į gyvūnų teisės ir į veganizmą, kai aš sutikau Gabrielę Vaitkevičiūtę, tai šiuo metu Netuščių narvų vadovė. Mes susitikom labai juokingai, susitikom kvailame ganėtinai tokiame bent jau nelabai vaisingame proteste priešais Japonijos ambasadą. Ir prieš ką jūs protestavot? Protestavom be abejo prieš delfinų medžioklę ir banginių medžioklę. Prieš delfinų... Taip labai, bet jeigu tu atėjai į protestą, vadinasi, tu jau domėjaisi gyvūnų teisėmis. Aš tuo metu buvau ką tik grįžusi iš Japonijos, kur studijavau metus. Ir mane labai nervino viskas, kas netaip yra su Japonija. Ir visas, viskas, ką tik jie galėjo padaryti blogai, man labai rūpėjo ir mane labai skaudino. Bet aš buvau, būdama Japonijoje, ką tik pasižiūrėjusi filmą Užutekis ar Įlanka, kaip ten lietuviškai oficialiai verčiamas tas filmo pavadinimas, The Cove, apie Sea Shepherd organizacijos veiklą. Tai yra jūrų piemuo įžymusis, kur apie juos dažnai Japonijos žiniasklaida vaizduoja ir ne tik Japonijos kaip ekoteroristus, nes jie na, ten taranuoja į delfinų medžioklį išplaukiančius laivus ir panašiai. Žodžiu, apie jų veiklą ir apie tai, kas iš tikrųjų vyksta su tame užutekyje, baisiajame, mitinėme, žodžiu, kur žudomi delfinai Vakajamos prefektūroje Japonijoje. Tai apie tą būtent ir buvo filmas dokumentinis, kurį aš pamačiau dar tebe studijuodama Japonijai ir galbūt dar su tais įspūdžiais grįžusi. Aš panorėjau sudalyvauti proteste prieš tą reiškinį. Ir užsirašiau japoniškai hieroglifais, kadangi laisvai kalbu japoniškai ir tuo metu dar buvau priedo ką tik grįžusi ir tie sugebėjimai japonų kalbos buvo labai aukštame lygyje. Tai žodžiu, tai ne taip kaip dabar galbūt. Žodžiu, tai aš užsirašiau labai gražų japonišką plakatą ir nusinešiau į tą protestą ir Gabrielė mane ten pastebėjo ir pradėjo kalbėti. Tai, o, matau, moki japoniškai ir taip toliau. Ir mes įsikalbėjome. Jie mokėjo japoniškai. Ne. Jie tiesiog pastebėjo mane ir nusprendė užkalbinti. Nežinau, aš galbūt pasirodžiau jai įdomi. Ir išėjo taip, kad mes tapom draugėmis ir dar prieš mums tampant geromis draugėmis aš tapau veganė. Nes tiesiog maždaug, jeigu labai sutrumpintume visą tą pokalbį ir visą tą istoriją, tai buvo maždaug taip. Ar tu žinai, kad gyvūnai ir kiaušinių bei pieno pramonėje, ne tik mėsos, kenčia ir kad nešioti odinius dalykus taip pat reiškia žudyti gyvūną? Arba bent jau, na, prisidėti prie to, kad jis būtų žudomas ir išnaudojamas. Aš pasakiau, žinai, Gabrielė, nepagalvojau apie tai. Ir jis sako, ar tu žinai, kad galima ir be to gyventi ir būti veganu?
Aš pasakiau, nuostabu, kaip man tai padaryti. Tai žodžiu, jeigu sutrumpintume daugelį diskusijų į tokią schemą, tai viskas vyko maždaug taip ir aš tapau veganė. Ir tada taip išėjo, kad manęs nieks neklausė, ar aš noriu užsimti gyvūnų teisėmis. Tiesiog Gabrielė pasakė, žinai, mes darom susitikimą apie tai, ką reikėtų daryti su gyvūnų gerovės žemų lygmenių Lietuvoje ir ką mes galėtume padaryti, kad jiems padėtume tiems milijardams kenčiančių gyvūnų visame pasaulyje. Ir sakė, žinai, man reikėtų, kad tu ateitum. Ir be abejo, aš neturėjau svarių priežasčių pasakyti ne, todėl aš pasakiau gerai. Ir taip gavosi, kad iš tų mūsų susitikimų neformalių su, taip sakant, pažįstamų ir draugų grupele atsirado idėja įsteigti savo gyvūnų teisų organizaciją. Ir dabar jau du metus jūs ją, daugiau negu du metus, jūs jau ją turite. Labiausiai jūsų organizacija, Tušti narvai, nuskambėjo Lietuvoje maždaug irgi praktiškai po tik jūsų įsikūrimo, galbūt buvo 2014 metų pabaiga, kad jūs paviešino tokį slaptai nufilmuotą video, kuriame parodėt, kaip su kailiniais žvėreliais Lietuvoje elgiamasi jų fermose, kuriems yra diriamas kailis. Kad iš esmės sąlygos, kurios ten yra, kurias jūs pamatėt, yra tikrai netokios, kokios jos turėtų būti pagal visus reglamentus. Ir tai sukėlė tam tikrą diskusiją bent jau tuo metu. Čia yra didesnė problematika už to, kad šitas kailių dyrimo verslas Lietuvoje yra labai paplitęs. Jūs prieš tai kovojat. Gali papasakoti, kokio masto tai problema yra, nes tai yra retai žiniasklaidoje šitie dalykai patenka. Be abejo, ne tiek daug, kiek turėtų, nes, na, tai vis dėlto kenkia ne tik žvėreliams, bet ir žmonėms, kurie gyvena šalia tų kailių fermų ir susiduria su jų taršos ir kvapo problemomis. Tai man atrodo, kad tai yra labai, apleista tema, bet ką padarysi. O jeigu, žodžiu, kalbėtume apie tai iš gyvūnų teisų perspektyvos, tai pradžiai įdomus faktas yra tai, kad Lietuvoje kailinių žvėrelių kasmet nužudoma daugiau negu, pavyzdžiui, kiaušinius dedančių vištų dedeklių. Tai yra daugiau nei 2 milijonai žvėrelių per metus. 2 milijonai Lietuvoje? Taip. Aha, tai, ir tada jų kailis yra nudiriamas ir pardavinėjamas kažkur? Kailių aukcionuose, taip. Dažniausiai tie kailiukai iš Lietuvos yra išvežami į Daniją, dažniausiai taip Kopenhagoje vykstanti didžiulio masto tarptautinį kailių aukcioną ir ten jos renkasi jau dizaineriai ar kažkokie drabužių ir aksesuarų gamintojai. Tuo metu, kad iš tą temą iškilo į viešumą, štai žvėrelių augintojų asociacijos prezidentas sakė, cituoju, lietuviški kailiai pagal kokybę yra vieni geriausių pasaulyje. Tai galima įrodyti paėmus skaičius iš aukcionų, kainas, kokybės parametrus. Jis ir jis sako su tokiu pasidžiavimu, kad štai Lietuvoje yra verslas, kuris yra aukštos kokybės, galbūt ne tiek daug Lietuvoje verslų, kurie turėtų tokią aukštą kokybę. Bet žinai, tiesą pasakius, naciai irgi sukūrė labai efektyvę koncentracijos stovyklų sistemą ir tikriausiai buvo labai pažangi kultūra. Bet iš ties, šitas verslas jis yra legalus, ar ne? Yra legalu Lietuvoje auginti žvėrelius, dirbti jų kailius. Už ką jūs pasisakote? Ar jūs norėtumėte tai visiškai kriminalizuoti? Ar jūs norite, kad bent jau sąlygos, kuriomis tie gyvūnai yra auginami iki mirties, kad jos būtų geresnės? Be abejo, mes kaip gyvūnų teisų organizacija nepritarėme jokio pavidalo gyvūnų išnaudojimui, bet na, mes suprantame, kad tai galbūt nėra realistiškas tikslas, kad tuo ypač čia būtų tos kailių fermos uždraustos ir apskritai visos gyvūnų fermos. Be abejo, suprantame, kad ir darbų nuo to priklauso nemažas skaičių žmonių, nors tiesą pasakius, kailių industrija dirba ne taip jau daug žmonių Lietuvoje, palyginus su tuo, kiek yra gyvūnų. Bet kiek yra pačių fermų? Ar ne apie 300, ar ne? Tiesą sakant, tai yra sudėtingas klausimas. Bet jų yra daug. Nes mes žinome jų labai didelį skaičių ir esame užsirašę, kur jos yra ir panašiai, apie, na, turbūt apie 300 fermų. Negalime visų labai tiksliai vardinti, nes dar, aišku, yra nemažai šinšilų fermų, kurios yra labai mažas, tiesiog žmonės savo kieme augina. Šinšilas, kurios atrodo tokie mėly gyvūnai, bet kažkam vis dėlto, na, kyla noras dirbtiems kailį. Tad, na, tai yra vienas iš opiausių klausimų. Manau, kad pirma problema, kurią reikėtų išspręsti su kailių fermomis, jeigu norime nors kiek padėti gyvūnams, o galiausiai ir valstybei, tai yra jas tinkamai registruoti ir labai tinkamai tikrinti. Nes, kaip jau kažkada esu pasakojusi, man rodos tau, buvo toks epizodas, kai veterinarijos inspekcijos darbuotojo klausė, tai ar jūs tikrinate tas kailių fermas, ar jūs randate, užfiksuojate gyvūnų gerovės pažeidimų ir jis tvirtino labai pasitikinčiai, kad be abejo mes jas tikriname tiek ir tiek kartų per metus ir visas apvažiuojame, bet negalėjo pasakyti tikslaus skaičiaus kailių fermų, kiek tuo metu yra Lietuvoje. Bet jie visas apvažiuoja.
Taip, pasirodo, jie pažiūrė visas. Tai ko gero, jie pažiūrė tik tas, kurios jiems yra žinomas, arba nežinau. Nežinau, pagal kokią sistemą. Ar yra atvejis Lietuvoje, kad kažkokia ferma būtų nubausta už tai, kad gyvūnai ten laikomi ne pagal reglamentą? Čia yra kita problema. Mes labai, mums labai sunkiai sekasi išpešti tą situaciją iš veterinarijos inspekcijos apie tai, kiek ir kokių nuobaudų už gyvūnų gerovės pažeidimus jie yra skyrę. Bet kol kas mūsų bendravimas su jais, mūsų patirtis kol kas rodo, kad panašu, kad jie labai vengia skirti nuobaudas už gyvūnų gerovę ir panašu, kad tie standartai, kiek turi būti ir iki kokio lygio sužeistų gyvūnų, kad tai būtų laikoma gyvūnų gerovės pažeidimu, tai tie standartai yra labai žemi, ta prasme turi būti labai didelis skaičius gyvūnų, tikrai sužalotų akivaizdžiai ir būtent tą dieną, kai juos patikrina veterinaras, kad būtų laikoma, kad ta ferma nesilaiko tobulai gyvūnų gerovės. Ar jums teko bendrauti su žmonėmis, kurie ten dirba, su pačiais fermų darbininkais? Taip. Ką jie sako? Nes kai turbūt tai nėra pats maloniausias darbas pasaulyje, ne? Dirbti niekas kailį nedirba gyvam gyvūnui, mirusiam gyvūnui, vis tiek pirmai reikia nužudyti. Taip, pirmai reikia daug mėnesių būti liudininku jo labai nemalonaus gyvenimo narve ir siubingų kokių. Tai kodėl žmonės sudaro? Jie tiesiog neturi kitokių darbų tose savo, nes gal tai yra vienintelis pasirinkimas, jeigu tai yra nedidelis kaimas, pavyzdžiui, ar ne? Greičiausiai taip, nors be abejo visada yra kitų ūkio šakų, kuriuose gali rinktis darbą, atrodo, ir galėtum pradėti ir pats auginti ką nors, bet kažkaip vis dėlto yra daug žmonių, kurie taip susiklosto gyvenimo aplinkybės, kad, atsiduria gyvūnų fermose. Ar jūs bandot jais kalbėtis, pavyzdžiui, tą pačią gyvūnų teisių idėją perduoti jiems? Tiesą sakant, mums dažniausiai nereikia su jais kalbėtis, nes fermų darbuotojai būtent yra tie žmonės, kurie labiausiai iš arti mato gyvūno kančią ir jie geriausiai žino, kaip ten viskas dedasi. Bet jie patys ir patys, vykto. Taip, bet jie puikiai supranta, kad taip neturėtų vykti ir ne vieną kartą yra susisiekę su mumis per pažįstamus, per aplink, anonimiškai, arba kaimynai gyvūnų, kailinių žvėrelių augintojų, arba darbuotojai buvę ar esami tų fermų, kurie patvirtina, kad taip ten yra baisu ir esame išgirdę ne kartą tokią frazę, kad tie visi video įrašai, kuriuos jūs paviešinote, visa ta medžiaga, kurią jūs esate nufilmavę ir matę ir parodę, tai yra tik žiedeliai, palyginus su situacija, kurią aš matydavau dieną iš dienos, kai dirbdavau fermoje. Ir tai yra pasakę daugiau tikrai negu vienas žmogus. Tai, žodžiu, tai tik įrodo, kad kailių industrija, tai nėra kažkokia, nuostabi verslo sistema, nuostabi industrija, kur dėja pasitaiko blogą praktiką vykdančių fermų. Tai yra sistemiškai labai problematiškas verslas, problematiškas tiek gyvūnų gerovės, tiek aplinkos apsaugos požiūriu. Ir tos problemos kartojasi iš šalies į šalį, visose šalyse, kur yra kailių industrija, yra tos pačios problemos. Ir iš fermos į fermą. Ir negali sakyti turbūt, kad yra nors viena kailių ferma Lietuvoje, kur, o va čia tai gyvūnams gera gyventi. Čia turbūt jiems viskas tvarkoje. Nes tiesiog gyvūnai, kurie gyvena kailių fermos, iš tikrųjų yra laukiniai gyvūnai, kurie tikrai nėra prisitaikę gyventi ankštose erdvėse ir sukrusti po kelis į narvą. Gerai, Gabija, padarom pertrauką, dabar Žinių radijo metų žinioms ir po jų pratęsime interviu. Priminu klausytojams, kad šiandien mūsų svečiuose yra Gabija Enciūtė, gyvūnų teisų aktyvistė, gyvūnų teisų organizacijos Tušti narvai viena įkūrėjų. Tai grįžim. Man 20 keli. Grįžtame į studiją, su jumis laida Man 20 keli per Žinių radiją. Toliau kalbame su Gabija Enciūtė, ji yra gyvūnų teisų aktyvistė, gyvūnų teisų organizacijos Tušti narvai viena iš įkūrėjų. Gabija, pereikim prie klausimo, kurį šiek tiek užsiminiau pačioje laidos pradžioje. O tai vis dėlto, ką daryti tiem žmonėm, kuriem, pavyzdžiui, jie myli gyvūnus turbūt, jie tikrai nenorėtų, kad jie būtų išnaudojami fermos ar dar kažkur, bet jiems išėjauris skanu valgyti kokias burgeris šoninę. Visada yra kažkas, ką gali padaryti dėl gyvūnų. Mes niekada nesiūlome žmonėms visiems dabar staiga rytoj tapti veganais ir visiškai pakeisti savo gyvenimo būdą. Tiesiog visada yra bent vienas žingsnelis, kuris galbūt labai nedidelis ir nereikalauja didelių pastangų, bet jeigu daugybė žmonių tą žingsnelį padarytų, tai gyvūnų situacija, tų milijardų gyvūnų, kurie yra išnaudojami vardan žmogaus reikmių, pasaulyje labai pasikeistų. Gerai, tai kokie tie žingsneliai galėtų būti? Štai dabar mes galim kažką perduoti žmonėm, kurie norėtų, kad gyvūnams šiame pasaulyje būtų geriau. Ką jie gali padaryti? Pavyzdžiui, galbūt jūs labai mėgstate odinės rankines ir odinės piniginės ir esate fašianista, kuri negali be natūralios odos dirbinių.
bet galbūt jūs nemėgstate žuvies ir jūros gėrybių ir jums būtų visiškai nesunku jų atsisakyti svečiuose, restoranuose ir apskritai jų nevalgyti. Jūrų gyvybė yra, na, viena iš labiausiai nukentėjusių pasaulyje. Galbūt jūs labai mėgstate burgerius, bet gal jūs neprivalote kiekvieną dieną valgyti kažko su mėsa. Sakykim, padarykite savo sveikatai paslaugą, padarykite dvi daržovių dienas per savaitę. Tai iš principo, jeigu žmogus, pavyzdžiui, valgo mėsą, bet stengiasi jos valgyti šiek tiek mažiau, jis vis dar galėtų būti tavo draugas. Be abejo, ir aš turiu daug tokių draugų. Ar jie nebijo prie tavęs, kai slinko su tavimi, jie paslėpė, kur nors į šoną. Kai kurie mėgsta mane tyčia šokiruoti ir demonstruoti, kaip jie daug valgo mėsos, nors tiesą pasakius, turiu pasakyti, kad net ir tie žmonės keičiasi šiuolaikinį visuomenį. Bet kai kurie tai taip jaučiasi kažkuria prasme nepatogiai ir supranta, kad na, tai jų mėsos gausi dieta, tas jų valgymo būdas galbūt nėra palankiausias, nei globalinio atšilimo sąlygom nėra palankus, nei gyvūnams. Tai taip turi daugybę draugų, kurie pamažu mažina mėsos vartojimą arba atsisako tam tikrų gyvulinių produktų, pasilieka tik kitus, tarkim, neatsisako mėsos, bet nebevalgo visiškai pieno arba atvirkščiai. Yra žmonių, kurie galbūt niekada neatsisakys gyvulinių produktų, nors sumažins jų savo dietoje, bet jie gali nedėvėti kailio. Jie gali pasirinkti, kai tik yra galimybė, galbūt ir randa kokybiškus, gali pasirinkti neodinius batus, o tarkim kitokių medžiagų. Na, yra daugybė būdų, kaip gyvūnai yra išnaudojami ir galima pasirinkti visada to nedaryti. Pavyzdžiui, eiti į cirką su žonglieriais, o ne cirką, kuriame drambliai daro trikus. Neiti į delfinariumą Klaipėdoje, nueiti į kokią nors nastabę meno parodą ir į paplūdimį. Ir panašiai, ta prasme, visada yra beveik kiekviename žingsnėje būdas pasirinkti kažką draugiškesnio gyvūnams. Aha, bet jeigu taip žiūrint į visą pasaulio istoriją, daugybę tūkstančių metų ir gyvūnai visą laiką tarnavo žmonėms, savo noru ar ne savo noru, bet taip tiesiog buvo, ar ne? Ir atrodo, kad per amžius tas ir tęsiasi ir galbūt tas pasaulis, už kurį kovotum tu, tarsi yra savaime neįmanomas, nes jis niekada nebuvo per tūkstančius metų įvykęs. Tiesą sakant, niekada per tūkstančius metų nebuvo tokio kiekio žmonių pasaulyje. Kurie būtų vegetarai. Ar kurie būtų apskritai tokios didelės žmonijos populiacijos. Taip. Tai mes niekada neturėjom tokios situacijos kaip dabar. Ir dabar ne tik, kad yra neįmanomas pasaulis, kuriame masiškai išnaudojami gyvūnai. Ta prasme, mes jau neišvengiamai einame link to, kad gyvūnai nebegalės būti tokiais mastais išnaudojami kaip likšiol. Nes tiesiog jų nebeužteks visiems pasaulio žmonėms, neužteks gyvūnų tiek, kiek jų yra pasaulyje. Apie 40% derlingos sausumos ploto žemėje yra išnaudojama gyvūnų fermoms. Tai yra arba laukams, kur pašaras auginamas galvijams, arba kur yra gyvūnų ūkiai įkurti. Tai yra nesveika žemės kiekis, tiesiog žmonės nebetelpa, žmonės nebeturi kur gyventi, žmonės nebeturi pakankamai erdvės galbūt našiai gaminti kitus išteklius, nemaistinius. Ir jeigu būtų pereinama prie dietos, prie mitybos būdo, kuris yra daug labiau pastatytas ant augalų vartojimo ir jame gyvulinių produktų daug mažiau, būtų sutaupyta didžiuliai kiekiai žemės ploto, būtų atstatyta ir išsaugota ekosistema, būtų išvengta didžiulių globalinio atšilimo pasiekmių ir taip toliau. Nes didžiausia teršėja yra mėsos pramonė. Apskritai, gyvulininkystė, pieno ir mėsos pramonė, aišku, pirmoje vietoje visiškai nedaug atsilieka ir kiaušiniai. Ir kailinės ir kailių fermos prie to prisideda. Tai tiesiog yra sistema, kuri nei ekonomiškai, nei ekologiškai nėra tvari ir jinai nebegali egzistuoti tokia, kaip yra dabar. Ji jau keičiasi, neišvengiamai keičiasi. Taip kad tapimas veganu arba bent jau mažinamas gyvulinių produktų vartojimo, tai yra tiesiog žengimas kojon su neišvengiamam tendencijom, kurios anksčiau ir vėliau masiškai įsigalės. Paskutinis klausimas, einant visai pabaigą. Gabija, atrodo vis tiek, kai tu taip kalbi, gali kitiems žmonėm atrodyti, tiksliau nebūti suvokiama, kodėl tu gali tiesiog iš savo asmeninio kažkokio noro domėtis, kleisti idėjas. Turbūt jiems atrodo, kad už tavęs galbūt yra kokia nors daržovių augintojai, kokia nors mistinė organizacija, kuri tarsi tave štai užverbavo ir dabar tu eini ir viešai visur kalbi savo idėjas prieš mėsą ir visa kita. Ta prasme, žmonėm Lietuvoje iš principo sunku suvokti, kad toks socialinis aktyvizmas gali tiesiog egzistuoti. Ar tu susiduri su tuo, kad kažkokiu požiūriu, kad tu turbūt esi galbūt žaisliukas kažkieno didelio kokio nors dalyko rankose? Man iš tikstumo, ką reiškia būti socialiniu aktyvistu Lietuvoje, kur tai nėra įprasta? Dažniausiai žmonės neturi tiek skepticizmo ir skepticizmą dažniausiai tą, kad jūs nesat tiesiog aktyvistai, jūs nesat tiesiog savanoriai ir labdaringa veikla. Už jūsų stovi Kinija arba už jūsų stovi Rusija. Ir tikrai sulaukiam tokių komentarų, bet mes jūsų sulaukiam dažniausiai tik iš kailių augintojų.
O, be abejo, jiems tai visiškai patiems nėra naudinga. Jie neturi jokios investicijos tame, ar ne? Be abejo, kad jiems juodinti mus yra, na, jų interesas išsaugoti savo verslą tokį, koks yra, nes visada lengviau yra išsaugoti status quo, negu kažką keisti. Tai taip, su tom nuomonėm susiduriu, bet tik tai tokiame kontekste. O šiaip žmonės, sakyčiau, labai na, nori priima tą naują realybę, kurioje Lietuvoje atsiranda socialinio aktyvizmo tradicijos ir atsiranda savo narystė, ne tik gyvūnų teisės srityje, bet ir, sakykime, tas pats maisto bankas ar Maltos ordinas ar na, kitos įvairių socialinių problemų srityje veikiančios savanorystės ir aktyvizmo sistemos ir visokios nepelno siekiančios organizacijos kartu, kaip ir mes, tą idėją populiarina ir pagaliau į Lietuvą atneša tą tradiciją. Tiek aukojimo tradicija, kad yra verta aukoti pinigus ar laiką, ar savo ryšius, kontaktus ir kitokius resursus nepelno siekiančioms organizacijoms, tiek ta prasme, kad atsiranda daugiau savanorių, kurie nori galbūt netapti aktyvistų, kuris skiria labai daug laiko ir energijos ir na, žinių kažkokios srities socialiniai veiklai ar politiškai aktyviai, bet tiesiog galbūt, na nežinau, valandą per savaitę vedžioja šunis šunų prieglaudoje. Mm. Ar kitaip padeda įvairių sričių nepelno siekiančiam organizacijom. Ne viskas šiame pasaulyje yra varoma tiesiog tokio tiesmuko piniginio intereso. Taip, galiausiai iš tikrųjų tos nepelno siekiančios organizacijos labai pagerina visuomenę situaciją ir galima, jeigu labai norėtume, galima ir pinigais apskaičiuoti ekonominę naudą jų egzistavimą valstybėje. Tai nėra kažkokia našta visuomeniai. Tai iš tikrųjų yra realią gerovę kuriančios institucijos ir dariniai ir žmonių grupės. Tai yra na, kartais labai labai didelės problemas, kurių investavus daug pinigų ir veikiant instituciškai per valstybės prizmę, tų problemų nėra įmanoma išspręsti, bet nevyriausybinės organizacijos kažkaip susivienija tarptautiškai ir tas problemas sprendžia, bent iš dalies. Mhm. Taip, kad socialinis aktyvizmas yra svarbu. Tai yra, maža to, kad yra svarbu, tai yra ir malonu. Tai malonu žinoti, kad tu kažką gražini šaliai, kurioje užaugai ir savo planetai, ir kad tu ne šiaip čia laiką švaistai ir resursus pasaulyje gyvendamas, o kad tu kažką veiki, kas tau atrodo svarbu ir kitiems svarbu ir malonu. Nustabė pabaiga. Gavija, ačiū tau labai, kad atvykai laidą. Galbūt susitiksime ir trečią kartą. Ačiū po metų kartą. Iki. Ir dėkui klausysiams. Su jumis buvo laida Man 20 keli per žinių radiją. Šiandien kalbėjomės su gyvūnų teisių organizacijos Tušti narvai vienai kūrėjų, gyvūnų teisių aktyvistė Gabija Enciūtė. Primenu, kad mūsų laidą pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt, o rengiu aš, Karolis Višniauskas. Susitinkame po savaitės, kaip visada, pirmadienį 16:08 per žinių radiją. Jau bus vasara tada. Iki. Jūs klausotės žinių radio.